Gamtinės sistemos studijas pasirinkau todėl, kad dirbu mokytoju, esu biologijos mokytojas ir jaučiau, kad noriu pagilinti savo kompetencijas gamtos moksluose ir pasirinkau tas gamtinių sistemų valdymo studijas, nes esu buvęs šio universiteto studentas, todėl galime su dėstytojais aptarti įvairius probleminius klausimus susijusius su gamtinėm sistemom, su populiacijų valdymu. Savo darbe užėmu vadovaujančias pareigas, todėl pasirinkau būtent magistro studijas gamtinių sistemų valdymo, kad pagilinti žinias, sužinoti daugiau apie ekologijos mokslus, apie gamtos mokslus, gyvybės mokslus. Šiaulių akademija turi labai puikią laboratoriją ir labai puikių įrengimų, kurie padeda atlikti tikrai neblogus bandymus. Gamtinių sistemų valdymo studijas pasirinkau, nes šiuo metu dirbu Ventos regioniniame parke ir norėjau įgyti daugiau žinių biologinės įvairovės atkūrimo, invazinių augalų, pažeistų ekosistemų valdyme. Man studijos patinka, nes tobulinami gebėjimai spręsti dėl klimato kaitos kylančias ekosistemų problemas. Manau, vienas iš studijų privalumų, kad didžioji dalis paskaitų vyksta nuotoliniu būdu, todėl labai nesudėtinga derinti studijas ir darbą, o savaitgaliais atvykę į kontaktines paskaitas turime galimybę atlikti tiek praktinės užduotis, tiek tyrimus laboratorijoje ir gamtoje. Mano baigiamojo darbo tema bus gamtotvarkos įtaka retų gegužraibinių augalų populiacijų gyvybingumui Ventos regioniniame parke. Ir šis darbas bus naudingas ne tik man, bet ir visam regionui. Tie, kurie galvojate apie šias studijas, siūlyčiau nedvejoti. Jeigu reikia, net parašykite dėstytojams, kurie kuruoja šitą dalyką. Dėstytojai labai draugiški, tikrai atsakysiu visus iškilusius klausimus.